Ilja – paliesti Dievą. Taip savo pirmąjį romaną pavadino jauna debiutuojanti rašytoja Giedrė Bružienė, kurios knygą skaitytojams pristatė leidykla Obuolys. Jaudinanti dviejų jaunuolių, farmacininkės Aurelijos ir mįslingo bei išvaizdaus vaikino Ilja meilės istorija, anot rašytojos turėtų sudominti ne tik moteris, bet ir romantiškus vyrus. Tai iš tikrųjų yra meilės romanas, kuris turi meilės romano stuburą. Tiesiog pagrindiniai akcentai atėjau, pamačiau, įsimylėjau, paskui mirtinai įsimylėjau, noriu gauti, o visa kita yra daug tokių prieskonių vadinamųjų. Parapsichologijos, politikos, tokių minčių esu įdėjus, todėl kad aš esu pati visokia. Daug kom domiuosi, kartais domiuosi ir antrų pasaulinių karų istorija, kartais ir parapsichologija, karmos diagnostikos įdomu, tai todėl daug visko sudėjau ir gavosi toks nestandartinis romanas iš tikrųjų.